riding on the city of New Orleans, Illinois Central, Monday morning rail. 15 cars and 15 restless riders, 3 conductors and 25 sacks on mail. Didžiausia NBA metų šventė visų žvaigždžių savaitgalį šiomis dienomis drebina Naująjį Orleaną. Šiame mieste ryškiausios NBA žvaigždės renkasi jau antrą kartą per pastaruosius 6 metus. Naujasis Orleanas garsėja kaip džiazo gimtinė. Pirmoji šio miesto NBA komanda taip ir vadinosi Naujojo Orleano Jazz. 1979 metais šie ekipa persikėlė į Jutos valstiją ir kartu su savimi išsivežė pavadinimą. Didysis krepšinis į Naująjį Orleaną sugrįžo 2001 metais, kai į šį miestą iš Šarlotės persikėlė Hornets ekipa. Tačiau netrukus ši komanda vėl turėjo palikti miestą. 2005 metais Naująjį Orleaną nuplovė Katrinos uraganas, dėl kurios Hornets 2 metams persikėlė į Oklahomą. Išsilaižę žaizdas, Naujasis Orleanas susigražino savo komandą ir 2008 metais gavo teisę rengti NBA žvaigždžių savaitgalį. Šiemet NBA šią teisę miestui patikėjo dar kartą. Prieš šį sezoną Naujojo Orleano klubas pakeitė ir pavadinimą. Iš Hornets jis tapo Pelicans. Šiai komandai žvaigždžių šventėje atstovaus kylanti lygos žvaigždė Anthony Davisas. Naujasis Orleanas išsiskiria JAV savo unikale, iš dalies europietiška architektūra. Garsiausias šio miesto rajonas vadinamas Prancūzų ketvirčiu. Jame dominuoja žemi senoviniai pastatai, o ne kitiems JAV miestams įprasti dangoraižiai. Šį savaitgalį krepšinis turi rimtą konkurentą – tai Mardi Gras užgavinių šventė. Kasmetinis karnavalas į Naująjį Orleaną sutraukė būrius smalsuolių. Iki pat antradienio čia vyksta įspūdingi paradai, kuriuose neliko nepašiepta ir krepšinio tema. Vytautas Mikaitis specialiai tinklalapiui Basket News LT iš Naujojo Orleano.